Sveiki visi, šiandien aš filmuoju video, tai story time, kitaip sakant, lietuviškai tai istorija. Aš šiandien pasakosiu istoriją, kuri man nutiko 15 metais. Aš tikrųjų tikrai nebeatsimenu kada. Tai aš buvau kieme, savo kieme, su draugais ir žaidėm viską. Ir buvo ten, žolėlį, ten, kur daug yra labai daug stiklų. O aš buvau su kroksais, žinot, tikrai turi žinot, kas tie kroksai. Galiu net parodyti. Tai palaukite. Aišku, neįdomu, bet buvau su kitokiais vienu žodžiu. Ir taip, mes vaikščiom, viską bėgiojom, žaidėm. Ir mes visi užmiršom, kad ten yra daug stiklų. Ir mes kaip bėgom. Aišku, aš ten bėgiojau viską. Ir vienas stiklas buvo atsistojęs taip ir čia. Čia buvo tas galas ir vienas tas mailas toksai. Ir buvo taip stovėjusiai. Kaip toks trikampis, vienu žodžiu, panašiai. Ir aš kaip bėgiau ir aš užlipau ant to stiklo. Ir įsipjoviau. Man iš tikrųjų neskaudėjo, nes nežinau, kur ten patekė į kojos pirštą. Šitą. Didį. Vienu žodžiu, aš nežinau, man neskaudėjo. Tiesiog tas jausmas lyg kažkas įkastų ar įgeltų. Toksai, kad nežinau, toks neskaudėšius. Tada aš kaip pakėliau, pasižiūrėjau stiklą. Aš taip išsigandau. Žinau, kad tikrai net neįsivaizduojat. Aš taip ištraukiam. Pradėjo smarkiai kraujuoti, visas kroksas buvo visas kruvinas. Tada nešė man tos lapus, trauklapius, dėjo, kad biškai, nors kažkiek to kraujo nuimtų, kad biškai nustotų, bet ne. Vis tiek dar kraujavo. Tada greit mes bėgom į namus. Mane palydėjo. Tada aš užlipau čia, kaip mamai pasakiau, mama aišku labai išsigando, nes jin bijo kraujo, bet nenaupo. Pasiėmė rankšluostį, mano pirštą taip paėmė, vidnevo taip ir suspaudė. Ir laikė. Bet tai tada tėčiui paskambino. Aišku, brolis tėčiui kažkur buvo išvažiavę. Tada tėčiui ir broliui paskambino tėčiui, kad pažiūrėtų, kaip atvažiavo, vienu žodžiu. Jau buvo nustoję kraujuoti. Tai jo. Ir tada, nupjovė, nuplovė, biškai praplovė, žaizdą, užkliavo, žinai, ir nupjės. Ir tada nuvažiavome į ligoninę. Ten man, ten važiuoja, ten vienu žodžiu pabintavo, taip toliau, viską padarė. Ir tada parvažiavom namo. Aš tada mamai rodžiau, kur įsipjoviau. Aišku, aš tą stiklą buvo prikoti, ten žalia buvo. Ir aš numečiau tą stiklą prie konteinerio. Taip, paėmiau ir numečiau. O paskui tą mamai rodžiau, kur jis buvo. Vienu žodžiu, o paskui kaip grįžau. Ir gaila, aš negalėjau ilgai, kaip ėjau į mokyklą, buvo kūno kultūra, aš negalėjau kokias 2 savaitės ar ilgiau daryti. Jos labai gaila buvo, nes aš kaip buvo supintos pirštas. Tai jo. Net dabar dar biškai liko randas. Šitoksai biškai baltas. Biškai baltas tokia liko randas. Čia va. Vienu žodžiu, aš nieko nematau. Iš tikrųjų, labai keista, kad neskaudėjo, nes tikrai bet kraujavo, tai beprotis, nes tikrai smarkiai kraujavo. Jo, ir nežinau. Tai vienu žodžiu, va tokia buvo mano istorija. Tai jo, tai jeigu ta istorija jums patiko, bet nemanau, kam patiko, kam galėjo patikti. Vienu žodžiu, aš, aišku, laukit kitos istorijos kažkada. Tada prašau, laikinkit, komentuokit, prenumeruokit ir
Iki, sutiksim kitam video.